Akcinė bendrovė Lifosa Kėdainių kraštui įteikė įspūdingą dovaną – 20 milijonų litų kainavusi daugiafunkcinį sporto ir pramogų kompleksą Kėdainių arena. Atidarimo šventės metu įvyko Lifosos pastatytos arenos oficiali perdavimo ceremonija Kėdainių rajono savivaldybei, kuri ir taps šio pastato savininkė. Mūsų įmonės 50 metų jubilėjaus proga norėjome padovanoti ne vieną dienę miestui reikalingą dovaną, sakė Lifosos generalinis direktorius Jonas Dastikas. Kėdainių arena pradėta statyti praėjusių metų pavasaryje. Arenos statyboms bei reikalingos įrangos įsigijimui chemikai skyrė apie 20 milijonų litų. Pastačius areną bendrovė ją perdoda Kėdainių rajono savivaldybei, nereikšdama jokių pretenzijų į jos valdymą. Arenos bendras plotas siekia 5,5 tūkstančio kvadratinių metrų. Joje rungtynes gali žiūrėti apie 2200 žiūrovų, koncertus iki 3000. Kėdainiškiai planuoja, kad arenoje vyks ne tik sporto ar kultūros renginiai, bet ir įvairios konferencijos. Arena lengvai transformuojama į 3 krepšinio aikšteles treniruotėms, ją taip pat galima pritaikyti ir kitų sporto šakų treniruotėms bei varžyboms.